Nemanau, mes kaip atsipalaiduoti neturim teisės. Mes žinom, kad pralaimėję visas rungtynės iki šiol, mums reikalinga ta pergalė ir čia atsipalaiduoti. Prie bet kokio rezultato negalėjom, bet tiesiog gale antro kėlinio tikrai suklydom 4 berods atakas iš eilės ir gavom tokius, buvom nubausti ir ten vieną iš tą paskutintą ataką, tą tritaškį gavom, kur vėlgi toks ir rūbinė nėra smagus dalykas ir tas pasirodė trečiam kėlinį, išėjom dar prašiau negu baigėm antrą kėlinį. Ir aišku, ketvirto kėlinio dėka, tikrai noriu padėkoti vyram už tą kovą ketvirtam kėlinį, kur tikrai griuvom dėl kiekvieno kamulio, manau, kad pagaliau tikrai jau ketvirtam kėlinį pačiam suprato, žiūrėdami rezultatą, kad jau nebėra kur trauktis, viskas jau arba šiandien, arba neaišku kada. Tai iš tikrųjų dėl to džiaugiamės, kad ir naujokas mūsų įmetė 2 tritaškius tuo svarbių momentų ketvirtam kėlinį ir susiginėm. Tikrai neblogai susiginėm, iš vis praleidom tik 60 taškų, bet žinom, kad tokios klampios rungtynės bus. Tikrai jie gerai buvo pasiruošę, mes neblogai buvom pasiruošę. Tos žioplos klaidos mums neleido diktuoti daugiau sąlygų. Jie pasinaudojo. Trečiam kelinime teberods veik 20 taškų vien iš mūsų klaidų gynybui, negrįžimo atgal arba pakartojo. Tai labai skaudžiai davė mums. Ketvirtam kelinį 0 greitų atakų pas jos ir 0 atkovotų pakartotų polime kamolių. Ta prasme, neįmetė taškų, tai tas ir davė raktai pergalį. Taip, manau, kad mes tiek Cameronas nuo solo pakilo, tiek Maikas, kurie tikrai nenusileidžia startiniam penketui, tai tas Karolis gerai išėjo, tik tai šiek tiek dar, vadinkim, taip drebina, reikia mes laisvas, mes tikrai patys savo užsikraunam papildomų problemų, nemesdami laisvi, ieškom kažko geriau ir šiandien daug metimų prametėm laisvi, bet reikia mesti, jeigu tu krepšinį laisvas esi, turi mesti Ir sakau, kad čia Karolis gali dar tikrai dadėti ir dadės, aš net nebejoju. Tiek Romanas pats tikrai su kiekvienom rungtynėm vis daugiau įjungiam, nes mes negalim 2 dideliais 3 išsiversti ir jeigu jis tik dirbs, to bolės, tai žais daugiau. Komandos rezultatyvus žaidėjas šiandieną kažkaip klimpo? Matot, jau čia prieš Dzūkų priekinė linija, vien kai Mikalauskas žaidžia 4 ir Lapeta 5 baudos aikštelė vietos nebelieka. Tai jam labai sunku buvo prieš tokią komandą žaisti. Bet čia ir labai gerai, kad mes šiaip visai sakom, kad mūsų priekinė linija stiprėjo šiandien tiek Deivui, tiek Asimui neėjo tas žaidimas. Ir džiaugiuosi, kad gynėjai tikrai mūsų patraukė į priekį, nes jeigu jiem būtų ne kokios rungtynės, būtų tikrai bėda šiandien. Sunku iš vienų rungtynių, šiaip sportavom savaitę. Kas gerai, kad turi gerą tą vadinamą IQ, greitai perprato tai, ką mes norim, ką mes žaidžiam. Ir yra, aišku, gal šiek tiek ta fizika, kuris šiaip atvažiavo sportavęs, bet vis tiek be rungtynių tai yra visai kas kita ilgą laiką. Ir kai jisai atsigaus ir paruošim jį dar šiek tiek fiziškai, aš manau, kad žais geriau. Mes tikrai niekada neleidžiam kažkam tai mesti. Atsimenat, jo man tas pernai badydavo pirštui, mane galvodo, kad mes leidžiam. Mes blogai gynėmės. Iš tikrųjų neturėjo tiek mesti, bet gal gerai pasisekė mums, kad tiek nepataikė. Bet šiek tiek spragų turėjom gynyboje, žaidžiant jų pick and roll, ir mes tikrai daug dėmesio skiriam Lapatai po krepšiu, kur tikrai yra tvirtas didelis žmogus ir daugiau palikdavom kampuose laisvus ketvirtus numerius.